Sveiki. Saulėtą dieną visi mes norime ledų. Todėl šiandien aš jums parodysiu, kaip paprastai ir greitai pasigaminti ledus be jokio cukraus, tik tai iš vaisių. Ledams mums prireiks tupervarę Fusion Master ledų darimo aparatą ir jis yra sudarytas iš spaustuvo, antgalio, rankinos ir štai tokio sraigto. Korpuso ir štai tokios kojos. O ledus mes gaminsime iš šaldiklyje rastų vaisių bei uogų, kurios puikiai išsilaikė tupervario šaldymo dėžutėse ir radome mėlynių, aviečių bei mango ir taip pat pernai užšaldytų bananų. O dabar beliko surasti, kas gamins mūsų ledus. Pagalbininkas jau yra. Labai fainas. Labai gerai darosi, jau tokie gražus ledai. XXL porcija. O. O. Prašau. Ačiū. Skanau.